Lietuva yra šalis, kuri tiek daug metų kentėjo sovietų okupaciją. Šalis, kuri bando nusikratyti sovietinės praeities. Ir tai nenuostabu, žinant, ką Lietuva iškentėjo. Štai šis Britas save vadina bold and bankrupt, arba lietuviškai pliku ir bankrutavusiu. Jis visame pasaulyje garsus keliautojas, kurio keliones YouTube stebi milijonai. Ir šį vaizdo tinklaraštininkai ypač domina posovietinės šalis. Keliaudamas po jas, jis rodo sovietinį palikimą ir apie tai kalbasi su žmonėmis. Tad šį kartą jo taikiklyje Lietuva. Pripažįsta, kad ir pačiam keista lankytis šalyje, kurioje mažiau gyventojų nei jo sekėjų YouTube. Jų jis turi beveik 3,5 milijono. Tai keista, kad daugiau žmonių žiūri mano kanalą nei gyvena Lietuvoje. Niekada to nesitikėjau, kai pradėjau šitą kanalą. Plikas ir bankrutavęs kartais keliauja su kitu garsiu keliautoju Džoniu, kuris prieš 13 metų metė darbą Kalifornijoje ir pasileido keliauti bei savo keliones rodyti žmonėms YouTube. Nusprendžiau tiesiog mesti darbą ir pažiūrėti, kas bus. Pardaviau mašiną, visus daiktus ir išvykau į Tailandą. Lietuvoje jie kol kas dar tik kelias dienas. Tai, kad lyja, man atrodo, yra autentiškas Lietuvos oras. Tad daugiausiai spėjo apžiūrėti Vilniaus centrą. Sako, daug sovietinio palikimo čia nepamatė. Tai viena mažiausiai sovietinių vietų, kuriuose esu buvęs po sovietinėse šalyse. Tačiau kol apie tai kalbame, štai gatve važiuoja sovietinis troleibusas. Vilniaus miesto centre sovietinio palikimo atrodo beveik nėra. Jis paslėptas, pakištas po kilimu. Visgi garsus keliautojas, kurio tikrasis vardas Benjaminas, sako, kad Vilniaus oro uostas pats sovietiškiausias, kokį jis yra matęs. Tačiau jam tai patinka, nes ypač domisi sovietinė architektūra. Jūsų oro uostas nuostabus ir tikiuosi, kad jį išsaugosite. Kartais turime atskirti politiką ir architektūrą. Turite puikų oro uostą. Bet ir Vilniaus centre galima rasti sovietinio palikimo. Rodau atvykėliams vyriausybės pastatą, kuris pastatytas dar 1982-aisiais. Labas, Prime Minister. Labas. Ingrida Šimonytė. Tai atrodo labai sovietinis pastatas. Jis turi sovietiškų ženklų, bet ko gero tai vėlyvieji sovietų laikai. Ir turi įdėtus naujus langus. Garsus keliautojai susipažįsta su Vincu Kudirka, bando atspėti, koks galėtų būti Lietuvos himnas. We are Lithuania from a rainy country. Dabar padainuokit lietuviškai. Ačiū labas, ačiū labas. Tiesa, jie jau spėjo apsilankyti Visagine, o ten pamatė visai kitokią Lietuvą. Ten tu keliauji laiku į praeitį. Atrodo, kad niekas nepasikeitė. Žmonės, kalba, viskas primena sovietinius laikus. Šio garsaus keliautojo vizitinė kortelė, nesvarbu kokioje šalyje ar pasaulio užkampyje bebūtų, jis stengiasi kaip įmanoma daugiau pabendrauti su vietiniais žmonėmis. Tad neturėtų stebinti, kad šis Britas nuvyksta pavyzdžiui į Baltarusiją, ten susipažįsta su vietiniais, o jau po kelių akimirkų lankosi jų bute ir net geria degtinę. Jis pasakoja, kad keliaujant po buvusias sovietinės šalis jam labai padeda tai, kad moka rusiškai. Sako, kad labai norėjo išmokti kalbą ir ją išmoko. Man nuoširdžiai yra įdomu tie žmonės ir jų istorijos. Tai mano pagrindinė motyvacija – išgirsti jų pasakojimus apie praeitį. Nes dauguma sovietų laikų žmonių turėjo nuslopinti tas istorijas. Jiems buvo pasakyta, jog turėtų būti gėda dėl to, kas įvyko Sovietų sąjungoje. Keliaujant po buvusias sovietinės šalis, keliautojus ypač domina du sovietinio palikimo įvaizdžiai. Vadinamosios babuškos, tai yra vyresnio amžiaus moteris, dažnai prekiaujančios įvairiais menkniekiais, ir vadinamieji gopnikai, treninguoti, alų ant suoliuko geriantis ir saulėgrąžas spjaudantis vyrai. Keliautojai Ukrainoje patys persirengia kaip gopnikai, jų tikisi sutikti ir Lietuvoje. Man patinka gopnikai, man patinka leisti laiką su jais. Mano jaunystė nebuvo turtinga, todėl juose matau dalelę savęs. Tiesiog norisi išgerti alaus, paklausyti muzikos, suvalgyti saulėgrąžų. Ir nors pliku ir bankrutavusiu save vadinantis Britas lankosi ir pavojingiausiose pasaulio vietose, pavyzdžiui, Indijos lūšnynuose, Bolivijos kaimeliuose, kur gaminami narkotikai, ar Afrikoje po Saharą keliauja traukiniu, kuris laikomas vienu pavojingiausių pasaulyje, sako tokių nuotykių nebijantis. Aš esu idiotas, aš tiesiog įsilieju į visas tas situacijas, nesuprasdamas pavojaus, kuriame galiu atsidurti. Pasiūlau vyrams iš centro važiuoti į Karoliniškes, pamatyti kitokio Vilniaus, rajono, kuris įkurtas 1970-aisiais ir jame daugybė sovietiniais laikais statytų namų. O po buvusias Sovietų sąjungos šalis keliaujantis jas tikrai žino.
Išvažiuojant iš centro, jie atkreipia dėmesį į savivaldybės dangoraižį. Manhattan. O, Manhetanas, kur mes esame? Kur jūs mus atvežėte? Palikdami miesto centrą, jie pradeda matyti tai, ko čia ir atvyko patyrinėti - sovietinio palikimo. 1989 that was built. O, šis pastatas pastatytas pačioje pabaigoje, 89-aisiais. Ir iškart pajaučia skirtumą. And the buildings Pastatai čia visiškai kitokie nei centre. Tai labai įdomu pamatyti. Tai galėtų būti bet koks buvęs sovietinis miestas - Čeliabinskas, Krasnojarskas, bet esu Vilniuje. in Vilnius. Karoliniškės jiems tampa rajonu, kokio jie ir ieškojo. Oh, I like them. I like the aesthetic. Turiu pripažinti, man patinka estetika. Aš galiu ateiti lauke, pasikabinti skalbinius, yra suoliukas, kur žmonės gali atsisėsti. Ko gero, babuškos ateina ir kalbasi. And have a little chat on a... Everyone just wants this, modern. Visi nori gyventi moderniuose europietiškose būstuose. Realybė, kad dauguma žmonių negali sau to leisti. Jaučiuosi blogai dėl žmonių, kurie gyvena čia. Ne dėl to, kad jie gyvena senuose namuose, bet todėl, kad tai nėra priimama kaip normalus dalykas. Because it's not viewed as it's completely normal and fine. Abu keliautojai susidomėję žvalgosi po Karoliniškių rajoną, o plikas ir bankrutavęs gauna šansą pademonstruoti savo rusų kalbos žinias. Просто хотел посмотреть, как здесь, ну как... Norėjau pažiūrėti, kaip jūs čia gyvenate savo gražiuose pastatuose. Здание красивое, но Pastatai gražūs, bet viduje ne. внутри плохо. Понял, Видите? понял. А вы давно жили? Ilgai čia gyvenate? Gyvenu čia 50 metų. А вы помните, может быть, время, когда... Jūs turbūt pamenate laiką, kai čia nebuvo televizijos bokšto. Помню. Помню, да. И помню 13 января, что здесь творилось. О, понятно, понятно. Да, все, мы все помним, мы через это... Pamenu. Ir pamenu, kas vyko sausio 13-ąją. Mes viską pamename, viską perėjome. Bet kodėl gerai yra šis rajonas, čia labai gera infrastruktūra. Poliklinika, parduotuvė, turgus, sodra, susisiekimas. Содра, транспортная развязка очень хорошая. Pastebi ir čia kylančius naujus pastatus. Новый квартиры строили? Naują pastatą statote? Taip, supratau. Да, понятно, понятно. Atvykėlius sužavi ir televizijos bokštas, pamato sausio 13-ąją žuvusiems skirtą atminimo lentą. Because obviously I'm fascinated by Soviet history and Soviet architecture. Mane domina sovietų istorija ir architektūra, tačiau visą laiką turiu suprasti, kiek daug žmonių kentėjo sovietinėje sistemoje. Daug žmonių mirė, kaip ir šie, kovodami prie televizijos bokšto. Nemanau, kad Sovietų sąjungoje buvo kokia kita valstybė, kuri kovojo už laisvę ir priešinosi okupacijai taip, kaip Lietuva. Ar tai būtų miško broliai, ar žmonės, kurie žuvo prie televizijos bokšto. Whether that be the Forrest brothers or whether about the people who died here at the tower. Patys keliautojai pripažįsta, kad ši jų kelionė į Lietuvą skirta atlikti namų darbams, apsižiūrėti, kas čia yra ir planuoja sugrįžti vasarą bei rimčiau pakeliauti po šalį. Are you mental? Ar jūs išprotėję? LNK televiziją, būtinai ją žiūrėkite. Aurelijus Bezekavičius, Artūras Kavaliauskas, Vilnius. Negalėtume labiau nesutikti, ar Be ne? abejo, žinoma, kai žmogus tiesą pasako, negali prieštarauti. Beje, reikėtų svečiam pasidomėti, o kiekgi kainuoja tokie butai tose namuose, dabartiniai situacijai, Vilniuje, kokios yra kainos. Šokiruotų mūsų Tai, svečius. sakytų, nelabai graži ta aplinka koridoriai, bet viduj, kai būtas, kiek tai gali, koks 180 tūkstančių, nekainuot, koks 50 kvadratų pagal dabartinę Aš kainą. mačiau butas be langų parduodamas, kvadratas Už kiek? beveik 3000 už kvadratą. Tai langų susidėti ir gyveni savo, tik tai Nėra langų, pasidažęs. Pauliau, nėra kur susidėti, nėra langų. Tiesiog visos sienos yra be langų. Tai Būna dabar ir tokių dalykų, gyvename manau, kad situacijoje- nenusteptų Britai su kainomis tikrai. Gyvename situacijoje, kai pinigai tikrai pradeda nuvertėti ir žmonės sako, gal reikia kažkur investuoti, kad ateityje pardavus kažkokį nekilnojamą turtą, na, ta grąža jinai būtų tokia, kokia dabar yra piniginiai. Tai infliacija iš tikrųjų yra dabartinio laikmečio tas atspindys ir neretai vadinama mokesčių